kavai, pasižiūrėsim, kaip vienuoliktokai ruošiasi šimtadienį. Jau čia. Man ką tik buvo įstrigusi girta žuvis ir dabar matom, kaip puikiai dirba mūsų filmuojami vienuoliktokai, kaip jie ruošiasi šimtadienį. Ir matau, kažkas labai greit bėga. Pabėgo, pasislėpė. Tai va, toks bus mūsų reportažas apie vienuoliktokus, kurie ruošiasi šimtadienį. I'm gonna be the man who wakes up next to you. When I go out, yeah, I know I'm gonna be the man who goes along with you. If I get drunk, well, I know I'm gonna be the man who gets drunk next to you. And if I heaver, yeah, I know I'm gonna be the man who's heavering to you. But I would walk 500 miles and I would walk 500 more than be the man who walked 1,000 miles to fall down at your door. When I'm working, yes I know I'm gonna be the man who's working hard for you. And when the money comes in for the work I do, I'll pass almost every penny on to you. When I I'm gonna be the man who comes back home to you. And if I broke, well I know I'm gonna be the man who's growing older you. But I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be a man who walks 1,000 miles to fall down at your door. I'm gonna be the man who's lonely without you. And when I'm dreaming, well I know I'm gonna dream about the time when I'm with you. When I go out, when I go out, well I know I'm gonna be the man who goes along with you. And when I come home, yes I know I'm gonna be the man who comes back home with you. I'm gonna be the man who's coming home. Va čia matom daug rimtai dirbančių žmonių ir nežinau, vas kaip jūs prisideda prie šitą renginį. Dirba! Dirba, daug jūs dirba. Dirba, va. Šildom savo. Šildom vienas. Ir kas dar geresnė? Dirba. Kaip puikiai dirba mūsų ir darbo. Ačiū labai. Dar už ką? Aš galiu pasakyti jam. Lauk šitai. Ką čia dar parysime? Ką čia darome? Mes darome, mes ruošiame šitadienį, va. Dėkojame. Šitas, vėlyvų mokės dienų. Šitas. Ką darot? Skelbiam. Langą prasidarę, Kauno gatvę, mašlekim. Skamba mano mobilusis, čia šia trukdo žmogalių. Žiūriu pat. Turiu nebemokti. Čia būtų ką išėjimui, va. Žiūrėk, kaip mirsi. Pažiūrėk, kaip mirsi, sakau, filmuok, ar girdi. Filmuok! Nebemirksi, what the fuck, what?